Šio geografijos praktikumo, kuris jau nėra pirmas Lietuvoje, vienas iš tikslų buvo mokytojams suteikti pagalbą dirbti arba ruošiantis dirbti pagal atnaujintas geografijos ugdymo programas nuo 6 iki 12 klasės. Dabartinėse ugdymo programose, naujosiose, yra numatyti privalomi geografiniai tyrimai, taip pat privalomi praktiniai darbai, įvairių gebėjimų ir įgūdžių ugdymas ir mes jaučiame, kad geografijos mokytojams reikalinga tam tikra metodinė pagalba, pagilinant, išplečiant jau turimas kvalifikacijas. Taigi visi tie mokytojai, kurie dalyvauja šiuose mokymuose, neabejotinai gauna daug kaip teorinių, taip ir praktinių patarimų. Ir viena iš esminių dalių tai yra mokytojų praktinis darbas. Jie tampa trumpam mokiniais ir pabando savarankiškai atlikti kai kurias užduotis. Taigi mes esam Melragėje, kuri priklauso Klaipėdai ir čia vyks mūsų viena iš geografijos praktikumo dalių. Aš labai noriu užduoti mokytojams bendrą tokį klausimą, kaip jie dabar jaučiasi po mūsų pirmos įvadinės dalies, kadangi vis tiek jau daug dalykų sužinojo, kas yra geografinis tyrimas, kaip atrodo jo kartografinė dalis, kokie gali būti skiriami darbai mokiniams įvairaus amžiaus tarpsnio, kaip mokiniai gali atlikti tas užduotis, na, o kadangi dabar patys mokytojai taps tais mokiniais. Stengsimės, supratom, kai kalbėjo pirmoji dalytai, kad kažko nedarėm, ką turėjom daryti, darysim dabar. Aišku, susijaudinę turbūt visi ir galvojam, kaip čia mums pavyks, ar viskas bus gerai. Nerimas yra taip pat, bet stengsimės ir gauti tą aukščiausią įvertinimą tikrai norim labai. Laukiu to darbo, labai noriu kažką išmokti, sužinoti daugiau. Šis mokytojas ruošia labai gerus mums kadrus tarptautinėms olimpiadoms, tuo pačiu jo mokiniai puikius rezultatus rodo ir respublikinėse olimpiadose. Bet šis mokytas jau yra prisilietęs prie įvairių geografinių tyrimų, žino jų metodiką. Na tai įvyko jau prieš 4 metus, tai pakankamai ilgas laiko tarpas, tai nusprendžiau, kad reikia vis tiek atgaivinti savo kažkada turėtas žinias. Prisiminti galbūt geriau kai kurios niuansus panagrinėti detaliau ar giliau. Tai va, tokios priežastys mane paskatino. Kiek tau davė naudos tai, ką tu čia sužinojai, pamatėjai, prie ko prisilietėjai prieš 4 metus? Po šito praktikumo, kuris vyko prieš 4 metus, mokiniai pradėjo pasiekti dar geresnių rezultatų, negu buvo prieš tai. Tapo ir tarptautinių olimpiadų prisininkis Baltijos šalių ir Lietuvoje taip pat. Ir labai tikimės mum palankių užduočių. Taip, ar mes jas atliksim, tai čia sunku pasakyti. Už tai, kad kiekvienas lektorius, kiekvienam seminare sugalvojo savo užduotis. Mum turbūt nenaujiena, mes atliekam šitoj teritorijoje tyrimus. Taigi mum bus irgi tam tikras iššūkis ir labai džiaugiamės. Taigi, gerbiamieji, taip, ką jūs dabar turėtumėte padaryti? Kartografinė schema, kuri yra specialiai paruošta šiam tyrimui, adaptuota, tai yra kartografas perėjo per visą Melnragę, ne vakar, ne už vakar, o kažkiek anksčiau ir specialiai šiam tyrimui paruošė kartografinę schemą. Taip pat jūs gausite lapelį, tai kas ten parašyta dar Angelė jums garsiai pasakys, bet jūs jį turėsit su savim, todėl jeigu tik kažką pamiršite, tai būtinai tai atkreipkite dėmesį. Kaip ir mokiniams, taip ir jums visą laiką sakome, kad visų pirma, jūs turite tiksliai žinoti, ką jūs turite padaryti. Žiūrėti ne tik į pirmą punktą, bet jeigu jame yra lapelyje, ir antras, ir trečias, ir ketvirtas. Nes gali būti taip, kad jūs kažkur nuėję, pažiūrėsit į trečią punktą ir suprasit, kad jums reikia grįžti atgal ir dar kažką nuo nulio pradėti daryti. Tai būkite atidus, tą akcentuokite ir mokiniams, kad jie atidžiai įsiskaitytų į sąlygą. Tai būdinga ne tik tyrimų metu, bet ir apskritai dirbant, ar tai nesvarbu, ar su vadovėliu, ar su mokytojo parengtom užduotim, ar su pratybomis ir taip toliau. Ar tai yra egzaminas, nes labai dažnai mokiniai nepasiskaito iki galo
užduotį, neperskaito jos, neįsigilina ir nesupranta iki galo, ko iš jų norima. Žiūrim į laikrodį. Dabar yra 14 valandų, tarkime 25 minutės. Mes manome, kad tam kvadratui, kuris yra pavaizduotas šiame žemėlapyje, šioje karto schemoje, apeiti, na ir taip maždaug pavaizduoti viską, juodraštyje jums reikėtų minimum pusantros valandos. Jūs savarankiškai viską padarot, tada mes iki vakaro analizuosim jūsų darbus, gilinsimės į tai, ką jūs padarėte. Ir rytoj iš ryto mes su jumis padarysime viso šito darbo analizę. Matėte užduotis jau ekrane ir žinote, tai tie, kurie esat klaipėdiečiai, Odesos promenadą gerai išmanot, manau, kad ir lentelės ten jau suskaičiuotos. Kas ne klaipėdiečiai, tikrai norim parodyti tą objektą, kad jį susipažintumėt, praeitumėt ir žinotumėt, kad tokia yra. Toliau žemės paskirtį, tai tikrai jums nereikės landžioti po kiemus, jūs eisit gatvelėm ir akivaizdžiai matysite, kur kokia paskirtis ir jums kliausteliuose jau yra sufleruojamos sritis, ką jums reikia išskirti, gyvenamieji kvartalai, uosto teritorija, žaliosios zonos ir ten, kur nieko nėra arba neaišku, neustatytos, nepanaudotos teritorijos. Ir čia, aišku, jau visur reikės spalvas, kai grįšite, jas parinksite. Toliau, kai vaikštote po teritoriją, visos gyvenamieji pastatai, apytikriai vertinkit, kurie iki 90-ųjų metų yra, kurie yra pastatyti vėliau, jūs labai akivaizdžiai matysite, nes naujoviški pastatai, jie turi ir kitokias statybinės medžiagas ir architektūrą. Ir toliau specialiosios paskirties objektai arba pastatai, tai specialioji paskirtis, tai bus ir karo likę objektai. Va visus šituos objektus savo žemėlapyje sugalvokite, kokiu ženkliuku pažymėti. O vėliau jau mes pasižiūrėsim ir ką jums pavyko rasti, ir ar teisingai, ir parodysim, kaip turėjo tai atrodyti. Išbandydami save, jie geriau gali pajausti stipriasias ir silpnasias ne tik savo pusės, bet taip pat ir įsipatoginti tas veiklas, kurias vėliau jau taiko savo kasdienėme praktinėme darbe. Kodėl tai vyko Klaipėdoje? Klaipėda buvo pasirinkta neatsitiktinai, o tai yra mūsų geografijos mokytojų asociacijos tam tikra, sakyčiau, na, filosofija, kad renginiai vyktų ne vien tik tai kažkur tai Vilniuje, į kurį gal ir patogu atvažiuoti, tai šalies sostinė, bet labai norime diversifikuoti įvairių geografijos renginių lokacijas, todėl mes keliaujame iš vienos vietos į kitą ir tokiu būdu buvo nutarta, kad šį praktikumą mes organizuosime Klaipėdoje. Tuo būdu siekiame, kad ir Klaipėdos krašto gyventojams arba vakarų Lietuvos gyventojams būtų mažesnis atstumas atvažiuoti iki Klaipėdos, bet aš džiaugiuosi, kad į šį geografijos praktikumą suvažiavo mokytojai berods iš 17 Lietuvos savivaldybių. Tai reiškia, kad atstumas Lietuvoje nėra lemiantis veiksnys. Ir neabejoju, kad mokytojai, kurie dalyvauja šiame praktikume, be privalomų dalykų taip pat galės ir pasimėgauti jūrą. Tai yra ta aplinka, kurią galima matyti tik čia, pajūryje. Kitur Lietuvoje mes to neturime. Mes šitą žiūrim. Šito? Mhm. Čia kavinės. Tai va, čia galėjo būti šitas, va. Šitas. Tas tuščias, tas naujas. Kitoj gatvelės pusėj, va. Nesakau, bet eina tas. Tai matot, reikia iš karto, va, eini, ką matai ir tada žini. O ką ten reikia kažką suskaičiuoti, ne? Man atrodo, jau tik pažymėti. Bet ar mums būtina ją eiti, mums reikia ją tik pažymėti? Mums reikia ten ir eiti. Gerai, tai dabar tada promenadą gal pasižymėti kokią nors. O tualetą reikia žymėti. Uosto neužstatyta teritorija. Molas. Neįeina jisai. Geltona. Kokia čia? Geografai. Įgiosim. Čia dabar. Taip, čia irgi dabar. Uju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 j
vaikams paaiškinti, ką ir kaip daryti, kai esi pats praėjęs, tada ir vaikams lengva paaiškinti. O vaikams tu reikia? O tai... Orientuotis gyvenime. Pažinti aplinką savo.
dabar nemoka susiorientuoti. Taip, į mišką, grybauti, išeiti. Pagal samonas nemoka orientuotis. Tai reikia kažkaip žemėlapis. Netgi girdėjau, kad smegenų dalis viena yra atsakinga už orientavimus. Ir jeigu mokinys nesiorientuoja aplinkoje, tai netgi pagal naujausius tyrimus senatvėje dimensija grėsia. Jis ginais kur nors kitur, futbolo žaist arba su telefonu pažaist. Ne, jiems patinka. Išeinam į lauką patirti naujų įspūdžių. Patinka. Kiekviename telefone dabar yra navigacijos su žemėlapiais, kuriems nieko nereikia braižyti. Paspaudi mygtuką ir ten tave rodo. Na, telefonas ir skaitmeniniai ištekliai yra labai svarbi mūsų sudėtinė gyvenimo dalis ir nebijotinai, kad mokytojai naudojasi šiais skaitmeniniais ištekliais, bet skaitmeniniai ištekliai neįdarbinti, jais ne visada galima pasiekti iš tikrųjų tą tikslą, kurio mes siekiame. Kartais navigacija, aš iš savo klaidos galiu pasakyti, paklaidino specialiai ir nuveda ne ten, kur tu turėtum nuėti visiškai man buvo kartą užsienyje, tai aš ir mokiniams sakau, kad nepasikliaukit taip aklai navigacija ar tai žemėlapiais, reikia turėti ir tokį suvokimo aplinkos. Ta žygį va darote, va šitą va žygį, tikrai su malonumu su kokiu tai poreikiu, o ne tam, kad jums kažkas liepė, koks direktorius mokyklos ir taip toliau. Tiesą pasakius, mes senai laukiam, būdami geografijos mokytojai, kad turėtumėm patys patyriminę patirtį ir tada galėtumėm perduoti vaikams. Aš asmeniškai gal esu vienoj buvus praktinė, tai čia mano per 16 metų turbūt antroji patyriminė tokia, sakykim, na, konferencija. Mūsų ne tik darbas, bet ir pomėgis. Mes mylim gamtą, mes mylim kelionės. Geografui mes turim pažinti bet kokią aplinką. Taip. Turime orientuotis, žinoti, kas kaip kur vyksta, kokie procesai ir... Pačiupinėti, žodžiu. Žodžiu, prisiliesi, nes kaip sakė Česlovas Kuduva jau, tas geografas didysis, kad tikras geografas visada yra tas, kuris su fotoaparatu viską fiksuoja, žodžiu, braižo, rašo ir... Šiandien dabar šiuo metu mokytojai atlieka praktinę užduotį arba antrąjį tos praktinės užduoties etapą, tai yra surinkę informaciją, jie bando ją perteikti švariai, gražiai, tvarkingai, jiems skirtose kartoschemų šablonuose, o rytoj mes vėl toliau tęsime darbą, rytoj bus kitos veiklos, įvairios praktinės veiklos, kurios yra taikomos nuo 6 iki 10 klasės, priklausomai nuo to, kas yra nurodyta kiekvienai klasiai atnaujintoje ugdymo programoje ir mokytojų rytoj laukia vėlgi taip pat ir truputį teorijos, bet žymiai daugiau praktinių veiklų ir kai kurias iš jų jie, aišku, jau neišeidami iš universiteto patalpų, auditorija taip pat atliks praktiškai. Bet mokiniai apie tai negalvoja, kad dyks. Tai, tai mes irgi negalvojom, kad kažkada karas bus, bet vis tiek va, prašau, atsirado. Vis tiek va, kariškiai naudoja tokius žemėlapius. Panašius gal ne tokius, bet irgi kartografija ir svarbu. Čia jūra, čia paplūdimys, čia gyvenama zona, čia uosto zona. Ar jaučiat, kad jums to reikia? Reikia, reikia. Vat vaikas važiuos į olimpiadą, vat reikia paruošti jį, braižyti tokius dalykus. Tai čia jau jūs turėjau, savo tikslą iškėlėt, bet tu gal vaikui to nereikia? Sudėtinga klausimą uždavėt. Reikia vaiko paklausyti. Aišku, įgūdžius slavina. Visus orientavimosi įgūdžius slavina. Ir vaizduotę lavina, kūrybiškumą lavina. Todėl priartinimas mokinių prie gamtinės aplinkos, urbanistinės aplinkos yra visai kas kita. Tai nėra vien tik vaizdas iš viršaus palidominiam sluoksnyje. Apeidamas teritoriją, mokinys ją pamato kitomis akimis. Net jeigu jis ten gyvena greta, jis supranta, kodėl būtent yra tokia urbanistinė struktūra. Kaip yra naudojama žemė, kur yra pliusų ir minusų tam tikrų objektų išdėstime, kaip įsidėsto tam tikros paslaugos arba tam tikri pramonės objektai, kur yra sutvarkyta rekreacinė aplinka, kur ją reikėtų patobulinti. Į visą tai mokinys išsameu atkreipia dėmesį tik tuomet, jeigu jam skiriamos kryptingos užduotis. Visa kita tai yra labai labai greitas vertinimas, už kurio niekada nebūna išsamios analizės ir teisingų išvadų. Todėl mes, geografai, manome, kad geografiniai tyrimai, įvairios praktinės veiklos, nesvarbu, kur jos bebūtų, bet už mokyklos ribų, gamtoje arba mieste, net ir nedidelėme miestelėje ar kaimiškoje vietovėje, yra galimybė apie mokinius priartinti prie jos supačios aplinkos ir
ją geriau pažinti ir suprasti. Nes tik pažinęs aplinką, mokinys gali daryti adekvačias išvadas ir norėti keisti tą vietą ir gerinti ją visiems tiems žmonėms, kurie gyvena ten. Tie, kurie mokytojai atvyko į geografijos praktikumą, visų pirma, yra mokyti praktikai. Ir tas yra iš tikrųjų labai gerai juntama. Ir iš pokalbių su jais, ir ankstesnės pažintys rodo, kad dauguma tų mokytojų savo veikloje jau taikė įvairius praktinius darbus, ugdė gebėjimus, kai kurie netgi atlikdavo ir tam tikrus tyrimus įvairiose klasėse. Bet labai džiugu tai, kad į praktikumą atvyko ir daug jaunų mokytojų, kurie dar tik pradeda savo darbo karjerą mokykloje. Tai šiuos mokytojus ypač malonu matyti, nes tai yra, aš tai suprantu, kaip tų mokytojų norą kelti savo kompetencijas, plėsti savo žinių bagažą ir gebėjimų bagažą, kuris vėliau bus panaudotas mokiniams ugdyti. Todėl tie mokytojai yra, kaip sakant, didžiulė jiems pagarba, jie laukiami ir šituose seminaruose, ir visuose kituose. Ir man atrodo, kad geografijos mokytojų bendruomenė labai gerai supranta, kad ką mes galim padaryti, tai padėti vieni kitiems savo turimomis žiniomis, savo turimomis patirtimis. Ir tą mūsų geografų bendruomenė ir daro įvairiais būdais, įvairiais kanalais, kur tik tai yra, tai įmanoma.